Sinoptikai sako, kad artimiausią naktį Lietuvoje bus debesuota su pragiedruliais. Daug kur galimi krituliai, sniegas, šlapdriba, vietomis plikledis. Vėjas šiaurinių krypčių 8-13 metrų per sekundę. Pajūryje iki 15-17 metrų per sekundę. Oro temperatūra nuo 4 laipsnių šalčio iki 1 laipsnio šilumos. Ketvirtadienį žadamas nepastoviai debesuotas. Vakariniuose rajonuose gali palyti. Vėjas besikeičiančios krypties 5-10 metrų per sekundę. Temperatūra 5-9 laipsniai. Penktadienis bus apsiniaukęs, vietomis gali palyti. Vėjas daugiausia pietryčių, pajūryje vakarų krypčių 3-7 metrai per sekundę. Temperatūra 7-8 laipsniai. Savaitgalis panašus, apsiniaukia, vietomis lietus, tačiau oro temperatūra kils. Sekmadienį sostinėje 13, o pajūryje 17 laipsnių. Naujos savaitės pradžioje debesys nesisklaidys, bet termometro stulpeliai toliau kops į viršų, bus 15-20 laipsnių.